Labiau be pačių, na, ne patys kaltas, kova dėl kamulio tęsiasi. Ir čia atsidaro atidžiai vienas Žalgirio dublerių lyderių, šis vidurio polėjas, o Dominikas Stenionis. Babušis bando prisistatyti prienams ir jeigu Karolis... Tomas Digbė, pakabintas kamuolys ir efektingas epizodas. Taurės varžybų antrąjį etapą ir eliminuojančią LKL klubą Paulius Murauskas. Vieniškiai jau priekyje Regimantas Minitos ir per Vitalijų Kozį. Čia jau žiauru. Prieš Prienų komandą Regimantas Minitas nori. Be ir be jokių valdžių. Vienas prieš vieną. Buvo ir reikalingas šis Kneižio metimas iš toli. Jis netaiklus, o Prienai panašu, kad jau. Tomas Dikbė ir Mindaugas Sušinskas. Na, Jaruševičiaus ir taip pat penketuke yra. Perduodat kamuolį. O, Tomas Dikbė mėgaujas dėl. Dar viena klaida. Dar vienas greitas ir rezultatyvus. Prienų išpolis. Susideda, čia blokas, dar vienas greitas išpolis. Pražanga ir taškai yra įskaityti. Babušis ir dar vienas stogas. Čia Tomas Dikbė maksimaliai apsunkino gyvenimą Karoliui Babušiui. O, Einaras Dubutis. Labai jau akivaizdus perteimas Bergaudui. Čia greitas išpolis, Minitas. Bam. Čia Gadiliauskas, 104-asis komandos. Ir dabar Prienų komanda gali pelnyti istorinius taškus. Tai gali būti rezultatyviausios komandos ataka. Rezultatas be jokios ryškesnės konkurencijos. Sybet ekipa laimi šias rungtynes. Ir bendru rezultatu plus 49 keliauja į antrąjį Citadelę Karaliaus Mindaugo taurės varžybų etapą.